Tai sveiki gyvi. Nu, atrodo, kad ši paskaita šiek tiek reklaminė, tai aš pradėsiu nuo reklamos. Reklama tai neturi gero vardo, bet be jos jau šiais laikais neapsieiname. Tik reikia suprasti, kas yra kas. Ir apie tai mes šiandien bandysime kalbėti. Va šitie produktai yra rūgštūs ir todėl mes pirmiausia kalbėsime apie rūgštingumą ir šarmingumą. Čia bus tokia įvadinė paskaita apie susiklosčiusią padėtį mitybos ir sveikos gyvensenos klausimais. Taigi šarminti arba rūgštinti. Patarimų mitybos ir sveikos gyvensenos klausimais yra daug ir labai daug ir jie dalijami į kairę ir į dešinę, tačiau dažniausiai patariame, ką valgyti ir ką pirkti, tam tikrą maistą, tam tikrus maisto papildus, vaistus, procedūras, paslaugas ar tyrimus. Ir norint susivokti tokiai reklamų ir pasiūlos gausoje, visų pirma reikia orientuotis, kas ko vertas. O tam reikia tikrų pelno nesuinteresuotų žinių. Būtina susivokti ar bent klausti, kodėl. Kodėl valgyti, kodėl pirkti, kodėl imti tam tikras procedūras ir kam. Tuo tarpu girdime arba skaitome, ką vartoti ir kaip. O kas pagelbės susivokti? Senas principas sako, skęstančiųjų gelbėjimas yra jų pačių reikalas. Tai va šita sena patarlė labai tinka ir šito atveju. Sveiko maitinimosi taisyklės nuolat keičiasi, patarimai, kas veikia valgyti, neretai būna tiesiog priešingi. Besikeičiančias maitinimo taisyklės galima palyginti tarsi su teniso kamuoliuku, kuris atmušinėjamas tai vieną, tai kitą aikštelės pusę. Kaip susigaudyti? Anksčiau žmonės buvo skirstomi į turtingus ir vargšus, o dabar žmonės skirstomi į protingus ir kvailus. Štai dabar čia pandemijos metu ir po pandemijos plinta toks juokelis, humoras, kuris iš tiesų kiekviename humore slypi gili tiesa, kad žuvis be galvų kainuoja brangiau negu žuvis su galvomis. Taigi žmonės be galvų, tai yra nemąstantis, valdžiai yra palankesni, mielesni. Taigi mąstyti yra sunku, sakau, iš tiesų mąstyti yra sunku, tikėti yra žymiai lengviau negu mąstyti. Yra tokia Danielio Kahnemano knyga apie mąstymą, stora knyga, Nobelio premijos laureato knyga, ir ten jis pasakoja apie taip, kaip mąstyti yra sunku. Smegenys mūsų tai daugiausia energijos suvartojantis produktas, net jeigu mes nieko atrodo ir nemąstome, smegenys vis tiek ima ketvirtadalį, 25% visos mūsų energijos, o jeigu mąstome, tai net iki 50% ima. Tas Kahnemanas ir duoda tokį pavyzdį, sako, paprašyk žmogaus padauginti 17 iš 24, nesumobiliuoju, o mintinai 17 iš 24, tai jeigu žmogus eina, jisai sustos, jeigu stovi, atsisės, taupyti energiją. Bernardas Shaw, tas garsusis anglų rašytojas, sakė, žmonės apskritai nemąsto, aš per savaitę mąstau 2-3 kartus ir todėl tapau toks įžymus. Taigi ieškosime atsakymų į klausimus, kam, kodėl ir kam, tačiau tam reikės gilesnių žinių. Teks prisiminti kai kurias chemijos žinias, o chemija tai yra mokslas apie gyvybę, chemijos dėsningumus ir kai kurias formulės. Ir tada vietoj to, kad nesusimąstę kartotume išgirstus teiginius, galėsime pagristai kalbėti apie tai, koks maistas tinka ir koks ne, apie rūgštingumą ir šarmingumą, apie pH ir taipogi, kurie produktai šarmina ar rūgština ir panašiai apie kitokius dalykus. Iš tiesų žmogus yra tai, ką jis suvalgo, tai byloja labai sena išmintis. Viskas, ką suvalgome ar išgeriame, tampa mūsų kūnu. Ir dažniausiai to nepastebime. Tačiau jeigu mes atidžiau į save pažvelgtume, pastebėtume, sąmoningai save stebėtume, tai ką mes pamatytume, kaip valgis ar gėrimas veikia mūsų savijautą ir veikia sveikatą per ilgesnį arba trumpesnį laiką. Aiškiai pamatytume maisto ir sveikatos ryšį, ne tik tai fizinės, bet ir dvasinės sveikatos ryšį.
Dar akivaizdesnį ryšį tarp sveikatos ir mitybos rasime apžvelgę ilgesnį istorinį laikotarpį. Na ir šito požiūriu labai daug ką gali pasakyti paskutinieji 2 mūsų šimtmečiai. Mūsų civilizacijos gyvenimo šimtmečiai, amžiai, o ypač praėjusio amžiaus antroji pusė, kada iš esmės pasikeitė žmonių mityba. Kartoju, tai labai svarbu tą įsisąmoninti, kad per paskutinius 50 metų ar truputį daugiau iš esmės pasikeitė žmonių mityba. Mes jau beveik neprisimename, kokį maistą valgydavo anksčiau, natūralų, gyvą, tiesiai iš daržo, iš sodo, o dabar mes valgome iš gražiai supakuotų pakuočių, negyvą, konservuotą, perdirbtą maistą. Atsirado anksčiau nebūtas pramoniniu būdu perdirbtas, rafinuotas, negyvas maistas. Ir kaip iš Pandoros skrynius ėmė rastis ir daugėti iki tol nebūtos naujos, jos ir vadinamos civilizacijos lygos. Sergame vis dažniau ir ilgiau, lygos tapo lėtinės, ilgai trunkančios, nepagydomos, atsiranda vis naujų ir naujų. Šiek tiek įtakos tam turėjo aišku ir kiti pasikeitimai, laikmečio pasikeitimai įvykę per tą laikotarpį. Tačiau pagrindinis veiksnys buvo ir yra mityba, tai, ką mes suvalgome ir tai, ką būtent mes išgeriame. Ir tinkamai maitinantis galima būtų išspręsti daugybę šiuolaikinių problemų ir bėdų. Atrandamas vis tampresnis ryšys ne tik tarp mitybos ir fizinės kūno sveikatos, bet ir tarp mitybos ir tarp kaip mityba veikia mūsų smegenis, pagrindinį mūsų mąstymo ir sąmoningumo instrumentą. Nuolat daugėja vaikų psichikos sutrikimų, autizmo, dėmesio trūkumo, hiperaktyvumo ir taipogi vyresnių žmonių pažintinių funkcijų silpnėjimo, taip vadinamos senatvinės demencijos arba senatvinės silpnaprotystės, arba Alzheimerio ligos. 1830 metais buvo žinomas tik 2 psichikos ligos, o šiandien jų priskaičiuojama apie 400, būtent apie 400. Atradus ryšį tarp mitybos ir to, kokie esame, atrodytų, tereikia aukštose valdžios sluoksniuose kažką tai nuspręsti, pakeisti ir maistas taptų tinkamesnis. Ir dauguma bėdų išnyktų. Tačiau tokių palankių sveikatai sprendimo, kaip nėra, taip nėra. Manau, ko gero ir nebus. Sunku tikėtis, kad bus. Kyla klausimas, kas kaltas. Kodėl mitybos ir sveikos gyvensenos klausimus susiklostė tokia, sakyčiau, paradoksali padėtis. Atrodytų, kad niekam lyg ir rimtai nerūpi, ką ir kaip žmonės valgo ar kokiomis ligomis serga. Pasirodo, rūpi. Ir labai rūpi, tačiau rūpi ne tiek žmogaus gerovė, ne tiek žmogaus sveikata, kiek būtent verslas ir pelnas. Maistas ir sveikata tai 2 tiesiogiai susijusios sritys. Vartotojų visuomenėje maistas ir sveikata tapo neišsenkančiu pelno šaltiniu. tą reikia nuolat atsiminti. Ir nuolat augančioje ekonomikoje, būtent šita augančia ekonomika pagrįsta vartotojų visuomenė ir gerovė, viskas turi augti ir daugėti. Augant, didėjant visiems verslams ir pelnui neišvengiamai didėja pagaminamo ir suvalgomo maisto kiekiai, kartu didėja ir mūsų kūno apimtis, daugėja ir naujų ligų, didėja pagaminamo ir nuperkamo vaistų kiekiai ir taipogi medicininių paslaugų kiekiai ir jų kainos. Visi esame vartotojai ir visi tam tikrą prasme kalti. Ir visi tam tikrą prasme kalti. Rodyti pirštais, kad tas kaltas, aš ne, jau nebeišeina. Tiesiog reikia susivokti, į kokią paradoksalią padėtį mes esame patekę. Reikia truputį gerokai sąmoningumo ir mąstymo. Taigi reikia susivokti patiems, arba mes ir toliau liksime uolūs vartotojai visokeriopą prasme, ne tik maisto, bet ir vaistų ir medicininių paslaugų, kurių reikės vis daugiau ir daugiau, kurios bus vis brangesnės, arba patiems rūpinti savo sveikatą. O tam,
kaip sakyta, reikia žinoti kodėl. Reikia valgyti vienokius ar kitokius produktus ir kaip jie veikia žmogaus sveikatą. Na, apie tai būtent mes toliau ir kalbėsime. Dauguma žmonių, kurie gyvena išgirstais ar perskaitytais, dauguma žmonių gyvena išgirstais arba perskaitytais patarimais. Plačiai paplitusius patarimus mes paprastai vadiname mitais. Vienas iš tokių mitų yra, kad mūsų organizmas yra užrūgštintas ir kad jį reikia šarminti. Na, kodėl tas mitas yra gajus? Na, tikriausiai dėl to, kad jis kažkam tai yra naudingas. Na ir čia pat keistai sakoma, kad citrina šarmina. Jeigu žmogus taip sako ir tiki, kad citrina šarmina, tai reiškia, kad jis visai nesusimasto apie tai, ką sako ir ką reiškia, ką jis sako. Ir jis nenutuokia, arba jis nenutuokia, kas yra rūgštus ir kas yra rūgštis, kas yra šarmas ir koks yra rūgšties ir koks šarmo skonis. Arba jis nemasto, arba jis visiškai nenutuokia. Na ir mes tikime tokį absurdą, kad citrina, nuo kurios rūgštumo žandų sutraukia, šarmina. Ir tai sako netgi mokslininkai su įvairiais akademiniais laipsniais. Reikia prisiminti elementarias chemijos žinias. Ir taipogi senolių išmintį. Seniau rūgšties niekas nevadino šarmu. Štai mūsų senosios gidainos. Tai yra gidainos apie dalį moters, kuri išteka už našlių. Na ir jis nenori tokių, kaip sakant, gyvenimo sąlygų ir nori, kad tas našlys kuo greičiau iškeliautų į dausas. Tai tose senovinėse dainose taip ir dainuojama. Aš savai našlelį šarmeliu girdysiu. Ne rūgštelę, o būtent šarmeliu girdysiu. Na, o dabar žmonės būtent perka aparatus, kad patys gamintų šarmą ir geria šarminį vandenį. Keista. Na ir taigi, reikia prisiminti elementarias žinias, nes kitaip būsi tarsi lėlė, kurią kažkas trauko už virvučių. Taigi, rūgštingumo, šarmingumo rodiklis yra vadinamas pH. Tai labai svarbus daugelį sričių rodiklis ir žemdirbystėje, augalininkystėje, bakteriologijoje, medicinoje, mityboje, fiziologijoje. Jis rodo bene svarbiausią požymį tos aplinkos ar terpės, kurioje auga augalai, vyksta fiziologiniai procesai, vystosi ir gyvena mikroorganizmai. pH rodo rūgščių ir šarmų santyki. Žemdirbiai ir agronomai gerai žino, kad skirtingi augalai geriau auga tam tikro rūgštingumo ar šarmingumo dirvose. Geram derliui būtina žinoti dirvos pH. pH tai iššifravus, tai reiškia lotyniški žodžiai potencija hidrogenijai. Lotyniškai tai yra lietuviškai išvertus, tai būtų vandenilio galia. Būtent vandenilio galia. Žmogaus organizmas tai ištisas įvairių gyvybinių terpių pasaulis ir gyvybiniai procesai vykstantis organizme taipogi labai priklauso nuo tos aplinkos ir terpės, kurioje tie procesai vyksta. Ir tam, kad organizmas gerai funkcionuotų ir būtų sveikas, jo terpės turi būti tinkamos, kitaip sakant, optimalios, tai yra tokios, kokios susiklosti ilgos evoliucijos metu, kuri tęsiasi ne 100 000, bet milijonus metų. Ką mes apie jas žinome ir kas apie tai ir kaip apie tai aiškinama. Taigi, dabar apie tai mes truputį ir atkreipsim dėmesį. Svarbiausia žmogaus organizmo terpė, nuo kurios priklauso daugybė būtent gyvybinių procesų ir cheminių reakcijų, yra kraujo terpė. Ir bene pagrindinis kraujo rodiklis pH, bet apie jį mes žinome tik tiek, kad kraujas turi būti šarminis ir kad nukrypimai į vieną arba į kitą pusę sukelia rimtus sveikatos sutrikimus. Kalbama apie rūgščių šarmų pusiausvyrą, tačiau literatūroje ir visur kitur rašoma, kad kraujo pH turėtų būti nuo 7,35 iki 7,45, tai vidurkis 7,4. Tai yra šiek tiek šarminis. O pusiausvyra
Tada yra, kai kraujo rodiklis pH yra 7,0. Kodėl šarminis, jei sakoma, kad turi būti pusiausvyroje? Na, pagristo atsakymo medicinėje literatūroje šitą klausimą nėra ir nerasime. Kas ir kada paskleidė žinią, kad kraujas turi būti šarminis? Galima tik spėlioti. Ir matyti taip atsitiko todėl, kad daugumos šiuolaikinių, o ypač civilizuotų kraštų žmonių kraujas iš tiesų tapo šarmingesnis dėka tų mitybos pasikeitimų. Toks jis yra dabar. Ir todėl sergame daugybę įvairiausių ligų, ypač lėtinėmis. O koks kraujo pH, rūgštingumas, šarmingumas yra palankesnis sveikatai. Vokiečių kunigas ir gydytojas Sebastianas teigia, kad visų ligų, kaip jos besivadintų, priežasčių reikia ieškoti kraujuje. Iš tiesų, kraujo, kuris maitina visus organus, sudėties pasikeitimai yra daugelio, jeigu ne visų ligų priežastis. Ir natūralu, kad visų ligų gydymui, o ypač būtent prevencijai, užkardymui, visų pirma reikia pasirūpinti tinkamą kraujo sudėtimi. Na ir kai pas gydytojus nueinama, tai visų pirma mus siunčia atlikti kraujo tyrimus. Na ir minėtas mūsų kraujo pH dydis 7,4 yra laikomas norma. Tačiau klausimas, iš kur norminis skaičius yra gaunamas? Dabar pamąstykime, iš kur norminiai skaičiai yra gaunami. Gamta mums nepaliko normą rodančių skaičių sąrašo. Nėra kažkur tai danguje surašyti norminiai skaičiai. Norminiai skaičiai, norminiai dydžiai ar skaičiai, pagal kuriuos mes tikriname savo sveikatą, tai yra tik tai daugelio matavimų išvestiniai aritmetiniai vidurkiai. Tuo metu, kai žmonės dabar gyvena, kada mes tos vidurkius tikriname, anksčiau galbūt jie buvo kitokie. Toks viso labo tai yra jų tikrumas, kabutėse. Normos keičiasi priklausomai nuo bendro žmonių sveikatos lygio, tai galbūt ir patys kai kurie mąstantis pastebėjote. Na štai, pavyzdys. Daugėjant sergančių antro tipo diabetų keičiasi, didėja ir cukraus kiekio kraujyje norma. Štai, nes vis daugiau angliavandenių suvalgančių žmonių kraujyje cukraus kaupiasi vis daugiau. Jeigu dar prieš keletą metų cukraus kiekis kraujo viršutinė riba buvo 5,5 milimoliai litre, tai dabar jau viršutinė norma yra 6 milimoliai litre. Girdėjau, kad Vokietijoje, aš nepatikrinau, ten norint, kad būtų pripažintas diabetikų, cukraus kiekis jau turi viršti 8 milimolius litre. Na, jie dar daugiau šitų angliavandenių suvalgo. O insulino kiekis kraujyje, šiuolaikinių vakarų pasaulio žmonių kraujyje kiekis padėjo net 3 kartus. Tačiau keistas dalykas, insulino kiekis dabar iš viso labai retai tematuojamas ir pasitenkinama tik tai cukraus kiekio nustatymu. Nors insulino lygis pradeda kilti gerokai anksčiau, negu kraujyje padaugėja cukraus, negu susergama antro tipo diabetu. Matuojant insulino kiekį būtų galima nustatyti, kaip sakant, prevencinė, tai yra priešankstinė diabeto padėtį, kada būtų žymiai lengviau to diabeto išvengti. Tai buvo daroma anksčiau, dar prieš 60 metų, o dabar ne. Dabar insulino kiekis netikrinamas, bet laukiamas, kada susirgsi diabetu ir tapsi vartotoju. Vaistų nuo diabeto vartotojų. Taip, tokia būtent yra keista, paradoksali padėtis mūsų vartotojų visuomenėje. Internete aš radau, vienas toks knysliukas surado, kad didžioji tarybinė enciklopedija, kada buvo išleista gerokai anksčiau straipsnė kraujas, rašoma, kad kraujo pH turi būti 7,26, 7,36. Tai 1/10 žemiau, tai yra pastumtas į rūgštingumo pusę. Na ir šitą ankstesnį normą rodo, kad visai dar neseniai kraujas buvo rūgštesnis. Ir peršasi išvada, kad ko gero labiausiai dėl pakitusios mitybos civilizuotų žmonių kraujo pH pasislinko į šarmingumo pusę. Tačiau ligų tik daugėja, dabar mes tokie
kraujo normą priimame kaip optimalią, kaip tokią, kaip būtiną, kaip sveiką. Na, o kadangi pašarmėjo kraujas, gal todėl daugėja ir visų kitų ligų. Alvydas Unikauskas buvusioje garsioje laidoje Klauskite daktaro teigė priešingai. Pastūmę kraujo pH į rūgštingumo pusę labai pagerinsite savo savijautą, o labiausiai savo galite pakenkti gerdami šarminį vandenį, kurio pH yra 8. Tai aš tiesiog įcituoju. Tačiau šitų teiginių Unikauskas nepagrindė ir temos plačiau nevystė, nes tai buvo tarsi neleistina viešai apie tai kalbėti. Ir netoks retas atvejis, kai vienus atvejus keičia kiti, visai jam priešingi. Cukraus žala ir riebalų nauda dabar jau yra beveik įrodyta. Anksčiau riebalai žalingi, cukrus yra naudingas. Ir va šitą apkeitimą Unikauskas televizijoje padarė labai drąsiai, iškėlė riebalų naudai cukraus žalą. Įdomu, kokį spaudimą iš kolegų pusės teko jam patirti. Tai kaip matote, iš tiesų, kaip sakiau, mums reikėtų rūgštinti save, o ne šarminti, kadangi dėl pasikeitusios mitybos mūsų kraujo pH, rūgštingumas, šarmingumas pasistumėjo į šarmingumo pusę ir tuo pačiu padidėjo įvairiausių ligų. Tai va tiek šito pirmo klausimo apie tai rūgštinti ar šarminti.